įžengę į mokyklą, jūsų akelės matytų tik gerus pavyzdžius, jūsų auselės girdėtų tik tai gerus žodžius, jūsų lūpos tartų tik gražius žodžius, jūsų rankytės darytų gerus darbus, jūsų širdelės jaustų tik gerus jausmus, o kojytės jūs nešiotų tik teisingais keliais. Na, o kas dabar įteiks? Tu dar ne pirmokė? Geros dienos, mėly mokiniai. Sėdau mokyklos suvalą. Ir kaip jūs dabar jaučiatės? Ką? Baisu gal šiek tiek, ne? Vis tiek pirmą kartą kažkaip, ne? Aišku, čia žiūrėkit, kiek jums dėmesio. Šiandien jūs esat žvaigždės. Jūs pagalvojat, kad žvaigždės. Mažas žvaigždės. Žiūrėkit, visi žmonės, čia ponai, ponios, jūsų tėveliai, žiūrėkit, visi žiūri šiandien į jūs. Ir kaip yra smagu, kad jūs, va, matot, smagu yra, net nusijuokti galima ir pakikent galima, ne. Bet kaip yra smagu, kad jūs visus šitos metus, ne tik šitos metus, bet ir visus metus, kuriuos praleisit šitoj mokykloje, jūs būtumėt mažom žvaigždelėm. Mažom žvaigždelėm mokytojams, tėvams, mamoms, močiutėms, galbūt kas turit. Kad iš tikrųjų jūs spindėtumėt ir toj mokykloje visiems būtų gera. Gera būtų su jumis. Ir toksai mažas ženkliukas, aš visiškai netrukus jums įteiksiu pasiukus. Taip, prašau. Taip, prašau. Taip, prašau. Taip, prašau. Prašau. Jūs ne taip, bet panašiai. Taip, prašau. Prašau. Kad nepabėgtų jo, kad į pirštų nekirčiau. Prašau. Gal nereikia vaikai pasukti? Noriu pasukti? Nenoriu. Mes išnešim. Ne? Nereikia? Bet paskui nenori mokai. Nepasimokai, nepasimokai. Sveikinam. Sveikinam. Kaip jų vardas? O jūs įveiksit, čia bus jūsų namai. Jūs būkite drąsus. Ir darykit visą mokyklą tarsi didžiulį namą, kur būtų gera būti visiems. Ir žinoma, noriu palinkėti pasveikinti visus tėvelius, mamytes, visus, kurie esat čia. Ir palinkėti, žinoma, Dievo palaimos ir tokių gražių, gerų tų metų. Taigi visus nuoširdžiai sveikinam. Geros dienos visiems tėveliams, mokinukams, mes labai jūsų laukiame. Asmeniškai labai pasiilgau, o pirmokus matau pirmą kartą, manau, kad mes dar dažnai susitiksim. Sėkmės, gerų mokslų, auklėtojai ir mokytojai, tikrai sėkmės jums dar naują kartą leidžiantį gyvenimą. Ačiū.